šios komandos, nepaisant to, kad tai yra 2 iš 3 mažiausiai tritaškių šiame sezone metančių. Markelas Džonsonas! Stanulius šioje situacijoje, Sabeckis jau ieško tą, kas tęsina. Jo perdavimas ir wow, wow, wow! Visų pirmas Sabeckio perdavimo tikslumas tiesiog juvelyriškas. Prašo kamulio Palacijosas, jis prieš Lekavičio atėjo į pagalbą Milaknis. Palacijosas nusimeta kamulį, Lekomtas iš toli, 3 taškai! Ir dar pražanga! Nuo lentos metimas čia jau tikras fuksas. Lanovas Lekavičiui, Lekavičius, 10 sekundžių Žalgirio atakai. Ir klysta, perima kamulį Palacijosas ir iš viršaus. Lukas Lekavičius praranda kamulį tokioje situacijoje. Na, sunku patikėti. Va, dabar tai tikrai galima vadinti marinavimu tai, kuo užsiimas Pytis Mitas pastarųjų atakų metu. Pražanga ir 3 taškai. Gal ir marinavo, bet skanus agurkėlį. Koks metimas, kokiu momentu.